Sveiki, kaip jau sakau, antroji pusėj sužaidėm prašiau negu pirmoji pusėj. Tikrai dominavom pirmoji pusėj su savo energija ir su žaidybiniu planu, o paskui kažkiek tai paleidom. Kažkur, sakau, labai stipriai kainavo kiekvieną detalę, kurios nepadarėm kažkur, kažkiek nustojom verštis, kažkiek nustojom agresyviau žaisti, o iš kitos pusės ne viskas priklauso ir nuo mūsų. Tikrai žaidžiam prieš puikią komandą. Žaidėjai jų kai kuriom situacijom įmetė sunkius metimus. Sakysim, mes tikrai, man net kažkaip nelauktai, sustojom prieš jų gynybą, kada jie pradėjo keisti visais žaidėjais. Aibė kartų paprasčiausiai nesurado mūsų aukštų prie krepšio. Jie tikrai buvo užsiėmę geras pozicijas, buvo labai geras įsidėstimas ir reikėjo tik tai jiems įvesti. Ir kartais mes paprasčiausiai net toks vaizdas, kad užmiršom, kaip žaisti prieš šitą gynybą ir ką buvom susitarę. Bet šiaip sakau, manau ir mūsų fanam turėjo patikti tokią kovą, toks kibimas į atlapus Eurolygos čempionams, kurie tikrai norėjo atsirevanšuoti mum, ir galvoju, kad visumoj tai buvo puikios rungtynės ir sakau, yra kaip yra. Klausimą. Labai, labai nesėkminga Kevino Pangoso pirmą rungtynių pusę, 3 pražangos, ne vieno taško. Kas jį išmušė iš to žaidimo labiausiai? Aš galvoju, pražangos. Aš tikrai, sakysim, kai kuriuose situacijose jam nepasisekė, kai kuriuose situacijose jisai, pavyzdžiui, negali daryti tokios antros baudos, jis ten visai neprie ko, sakysim, revese lydėjimo, jau duok įdėtos 2 taškus yra, kai bus, turi suprasti savo vertę mūsų komandai. Bet tai nebuvo problema, sakysim, vėlgi tiek mūsų žaidėjai, tiek kuriuos išvedame į tas situacijas, kad reikia įves kamolį tam žaidėjui, kuris turi ūgio pranašumą, šiandien to pranašumo nepamatė. Kai kuriuose situacijose net nesuprato, kaip Feneris gynasi, atrodo, ir buvo paruošti iš to situacijų ir taip toliau. Iš kitos pusės ne visą laiką yra lengva, nes varžovas ilgom rankom labai didelis ūgis, sakysim, yra ir tikrai tas visas ūgio savoka ir rankų ilgumas tau maišo, sakysim, matyti viską ir lengvai paduoti. Taip kad sunku, bet turėjom kažkokių tai galimybių, gaila sakau, ir labai sudegėm eidami iš priekio varžovams, paprasčiausiai nepadarėm elementaraus dalyko, ką daug kada padarom, kokius 10 taškų gal pralošėm neišeidami iš priekio. Žinojome, kurios žaidėjus atakuos, iš kurios pozicijos, iš kurio derinio, bet vis tiek neišeidamom iš priekio. Sakau, detalės, o šitam lygi detalės yra svarbiausias dalykas. Slukas sumetė 13 taškų per paskutinį kelinį. Kas nepavyko prieš jį gynyboje? Pradėjom prašiau lysti per užtvaras ir tikrai, sakysim, ir apeliavom į tą. Ir, sakysim, tikrai galbūt išėjo iš užtvarų per daug lengvai matydamas krepšį. Ir buvo klausimas, ar pataikys ar ne, ir vis tiek turi patirtį ir šiandien pataikė. Paskui vieną tritaškį įmetė susikeitus prieš mūsų vidurio polėją, kas irgi nėra lengva, bet kažkiek šitą dalyką rizikavom. Sakau, buvo labai didelis akcentas nuimti jų iš vietos metamus tritaškius. Kai kur tą padarėm, jeigu galvojant apie Guduričių, apie Nanalai, sakysim, ir taip toliau, bet sakau, vis tiek komanda patyrusi pradeda prisitaikyti prie tavo idėjų ir kažkur mus nubaudė. Minėjot, kad po pertraukos komanda liktais kažkur pradėjo mažiau virštis ir labai gerai verždavos Mičičius iki pertraukos. Po pertraukos nebelnė ne vieno taško, kodėl jam nebepavyko būti tokiam agresyviam? Aš galvoju, jisai kažkodėl pradėjo žaisti dvejodamas ir tai iliustruoja pirmos kokios 3 atakos pirmoj pusėj. Iš kitos
pusės porą prasiveržimų buvo tikrai neblogų ir man atrodo vieną Veselį nublokavo, o kitą lyg taip pats prametė. Nežinau, vėlgi, Kevino 23 minutės, 24 mūsų komandai yra per mažai. Visi žino, mes labai priklausomi nuo jo ir sakysim, tikrai tos baudos, sakau, kažkiek tai jo klaida, kažkiek tai paprasčiausiai bad luck ir susidaro į viską. Vis dėlto mes esam savo resursais, kursais, limituoti. Tuk, tuk. Kas ten? Simet LT.